Už kačiukus. Už kačiukus. Už šuniukus. Už šuniukus. Ir už ežiukus. Už ežiukus. Vytautas, 100 metų, 1000 tostų. Rankas taip. Sveika Marija, malonės pilnoji. Koks, Justinai, tavo didžiausias slaptas malonumas? Seksas, kuo labiau myli, tuo labiau pavydi. Jeigu kalbat, reiškia gerai. Tęsiam. Aš, žmogus, gimiau šioj planetoj mylėti žmonės ir moteris. Siūlau iš pradžio atsigaivinti su geriausiu mineraliniu Vytautu. Pats laikas, ištroškom. Tiek keliaudami. Nu ką? Sudaužiam. Už Lietuvą, kad vėl 3 milijonai būtų. Ir už kelionės. Justinai, rankose laikau tavo antrąją knygą Išeiti į Afriką, pirmoji knyga Išeiti į horizontą. Papasakok trumpai, apie ką knyga. Tai Afrika pats pavadinimas sako, o pagrindas tai buvo kartą atsidūriau tokioj dramatiškai egzistenciniai aplinkoj, kur atrodė, kad jau galiu sugroti į dėžę. Ir tada parašiau lietuvių maldą. Aš norėjau pavadinti lietuvio mantrą, bet redaktorė patarė, kad čia mantra lietuviam nelabai tinka, o tik indant, tai vat lietuvio malda. Čia ir yra, pradėjau, kaip matot, nuo paskutinio viršelio, o toliau jau viskas savaime ėjo, tik reikėjo rašyti, tai kadangi mano pirštai stori iš karto kelis klavišus nuspaudžia, tai greitai parašiau, aišku, redaktorė šiek tiek turėjo vargo dėl tų mano pirštų, tai va, yra knyga parašyta dideliais ne mėsininko, bet medkirčio pirštais. Ar yra panašaus? Manau, mėsininkas visada tiksliai pjauna, kur tik reikia. O, tai čia daug baisiau. Daug baisiau. Na ką, labai bus įdomu paskaityti knygą pažinus jūs iš arčiau. Ir iš tikro, žiūrinti tą knygą, išeiti į Afriką, tai reiškia gal išeiti iš savęs ir daryti tam tikrus darbus, dalykus, ko tu dažniausiai nedarai. Mes, kaip komanda, šiek tiek turime ir bandysime jums suteikti vieną iššūkį, kad išeitumėt ne į Afriką, bet išeitumėt iš savęs. Išprotėt. Pažiūrėsim, kaip vis dėlto jūs taikotės su skausmu. Oho, nuo galvos pradėsiu. Pradėsim nuo vidurio, tada į galvą, o tada į apačią. Atverinėsim čakras. Jūsų. Aš pats užsiminėjau siaubo turizmo, bet dabar čia man biškį... Kaip sakoma, gyvenimas turi ratą. Karma. Tai, ką pats darei, dabar tau ir grįžta. Tai va, pasižiūrėsim, ką mes tau esam paruošę, neįsigask iš anksto. Manau, tai bus maloni staigmenėlė, kurią visai su malonumu turėtum priimti, tai manau, Gabija, ką? Keliaujam. Ką, Justinai, turim šiek tiek tokią mini užduotėlę tau, nebijok, tikrai visi padėsim, turim vinukus, ant kurių tu turėsi atsistoti, išstovėti 21 minutę ir atsakinėti klausimus tam, kad nesugalvotum teisingų tavo manymų atsakymų, o eitų atsakymai iš širdies. Kolega mėsininkas, girdėjau, kad tu esi 21 minutę išstovėjęs ir turėjęs šią patirtį. Pasidalink, kokie jausmai vyko, ką jautė tavo kūnas ir kokios mintis tuo metu buvo galvoje. Jo, tu teisi, prieš porą mėnesių man irgi pasiūlė pastovėti ir aš galvoju, blemba, ką aš toks šernas, 120 kg, tiesiog tie vinukai sveis man į padus ir atsisėsiu, gulėsiu ir mirsiu. Nesakau tai, kad išgąsdint, bet manau, kad tikrai pajusi tai, ko dar turbūt niekada savo kelionėse nepajutai. Tai ką, brendam, rengiamės ir stojamės, ką? Nu, aš pats siaubo turizmą esu užsiminėjęs, bet čia kažkas taip. Aš dar žinau, kad Justinas moka labai gerą pratimą jogos susikoncentravimui prieš rimtas praktikas. Padarysim pratimą. O, gerai. Papasakokit apie tą pratimą, ką jis duoda. Tai yra kvėpavimas į visatą. Rankas taip, alkūnę suglaudžiam, po smakru, kojos suglaustos,
Dabar keliant alkūnės į viršų, smakras eis žemyn, įkvėpimas per nosį, vibruojant. Pradedam. Keliam. Dabar laikom 6 sekundės ir leidžiam žemyn ir per burną iškvėpiam, smakras į viršų. Jauti Nu, Nirvana jaučiuosi jau pareina. pasiruošęs viniam. Manau, kad antrą kartą stosiu su Justinu. Žiūrėsim, kas ilgiau po tokio pasiruošimo. Gerai, ką vyrai. Šokit. Ar gal su batais galim? Negalima su batais. Bandom, Justinai, bandom. Svarbiausia yra neskubėti. Giliai pakvepavom, tai toliau tęsim kvepavimą. Ir iš lėto vieną ir kitą koją. Aš tau padėsiu, galėsi maniam pasilaikyti, aš tau padėsiu atsistoti. Ir kai tu jau matysi, kad tu pripranti, duok žodį ir tada atsistosi vienas. Stojamės, laikykis už manęs. Jeigu nori pabandyti vienas be pagalbos, Ne, geriau su pagalba. su pagalba, jo, tai vieną po kito. Stojamės, Ant kairės. kairė ant kairės, taip, po biškį. Po biškį kvėpuojam, negalvojam, kad skauda, ar Įkvepiam. neskauda, įkvepiam. Atsistojam ir tada iškvepiam. Tai dar kartą Ir įkvepiam, stojame su gali- kita. gali Išsilaikom. Laikytis, nebijok, viskas bus gerai, keliam koją ir dedam kitą. O, kvėpuojam, nesustojam. Po truputėlį. Kvėpuojam, nesilaikom. Sveika Marija, malonės pilnoji. Nu, kaip jaučiatės? Ne tai, kad jau labai gerai būtų. Ne? Ar bandom pasileisti vienas? Dar biškai. Na ką, keliaujam su blitz klausimais. Kur yra pati beprotiškiausia vieta, kur esate miegojęs? Malavio šalyje, kaime, kai išgėriau čibukų. Čibukų ir dabar norėčiau. Koks, Justinai, tavo didžiausias slaptas malonumas? Seksas pabaiga, Kokią didžiausią baimės įveikęs gyvenime? kad jokia mergina su manim neis šokti. Kas yra tavo didžiausia pagunda, kurios negali atsisakyti? Maistas ir gėrimai, nealkoholiniai. O, tai mes turime Vytauto! Gal padarom pauzę biškį? Čia rimtas iššūkis, prašom atsigaivinti ir papildomų jėgų. Tiesiai mane varo. Ui. Na ką, Justinai, tęsiam toliau. Koks tavo požiūris į laisvę meilės santykiuose? Visapusiškas visada ir visaip. Koks tavo požiūris apie pavydą ir ar esi pavydus žmogus? Kuo labiau myli, tuo labiau pavydi. Ar esi kada norėjęs pabėgti nuo visko ir visų? Ir kur norėjai eiti? Esu daug kartų pabėgęs ir tuoj vėl norėčiau pabėgti. Brangų žiūrovai, šiuo metu yra 3 minutė, kai Justinas Navikas stovi ant vinių ir ką tik mėsininkas jį jau paleido savarankiškai stovėti. Tad tęsiam blitz klausimus ir skaičiuojam toliau. Panašu, kad Justinas jaučiasi gerai, taip? Galime tęsti šį iššūkį. Kaip čia pasakęs. Jeigu kalbot, reiškia gerai. Galima. Tęsiam. Kokį savo gyvenimo sprendimą norėtum pakeisti? Norėčiau nieko nekeičiant dar kartą išgyventi visas savo santuokas. Ar tiki, kad egzistuoja sielos draugai? Tikiu ir jų yra labai daug. Ar turi dar kažkokią neįgyvendintą savo fantaziją arba norą, svajonę? Apkeliauti aplink pasaulį. Justinai, jau stovi beveik 5 minutė. Kad patirti nirvaną yra sakoma, kad reikia stovėti 21 minutę. Kaip tu jautiesi? Truputėlį padarykim pauzę nuo blitz klausimų. Kokie potyriai? Kad mūsų žiūrovai suprastų, ką tu patiri šiuo metu. Galvoju, kad jau viena kokia nirvana jau yra. Ar jauti kaip čakros atsidarinėja?
kažkas atsidarė, bet dar nelabai tiksliai žinau, kur ir kas. Ar dabar jautiesi taip, kad realiai jau norėtum nulipti, ar dar turi vis dėlto kantrybės? Čia yra tai, nuo ko labiausiai norisi nulipti. Kol matom, kad gali kalbėti, galim tęsti blitz klausimus. Važiuojam. Kada paskutinį kartą buvai visiškai laimingas? Tai buvo prieš 7 metus. Kas buvo tavo didžiausias gyvenimo nuotykis iki šiol? Tai buvo, kai nuvykau į oro uostą ir paklausiau, kur yra artimiausias bilietas į tolimiausią vietą. Ar kada nors esi apsimetęs kitų žmogumi? Man užtenka problemų su savim, tai nereikia su nieko daugiau apsimetinėti. Ką manai apie antrą šansą meilėje? Manau, kad jeigu būna pirmas, tai būna paskui dar tų šansų daug. Koks tavo požiūris į vienos nakties nuotykius? Mėly Delfi TV laidos žiūrovai, mums labai svarbu jūsų palaikymas. Jūsų dėka mes galime kurti vis įdomesnės laidas su labiau intriguojančiu turiniu. Nepamirškite, kiekvieną sekmadienį 9:30 ryte per Delfi TV tiesiogiai rodo mūsų laidas. Mūsų laidas galite matyti ir YouTube kanale Du šalti vienas karštas, bei Spotify platformoje. Tad laikinkit, sharingkit ir subscribinkit. Nestabdyk, susisiek su mumis ir tap mūsų laidos rėmėjų. Koks tavo požiūris į vienos nakties nuotykius? Labai teigiamas ir aš manau, kad tai žmonės turėtų daryti kas naktį ir visi. Kas yra paskutinis žmogus apart mėsininko, kuris tave prajuokino? Kol kas iki juoko toloka. Ar esi susimąstęs, kaip norėtum, kad tave prisimintų? Svarbiausia, kad matytų, o kai jau prisimintų, reiškia jau kaip ir tavęs nėra tada. Dabar, mėly žiūrovai, dabar jau eina 7 minutė, Justinas vis dar stovi ant vinių ir yra jau atlikęs trečdalį savo iššūkio, tačiau mes, kūrybinė komanda ir mūsų draugas Mobis Dikas, esam paruošę papildomą iššūkį Justinui. Tai yra toliau blitz klausimus mes uždavinėsime, kai Justinas valgys mūsų draugų aštriai aštrų, ypač aštrius vištienos sparnelius. Ir dar labiau pasunkinsime šią užduotį. Prašom. Ir mes esam labai dėkingi mūsų laidos draugams, kurie yra aštriai aštrų ir jie gamina nuosavius padažus. Jie yra unikalūs savo sudėtim, jų yra įvairių ir mes juos mėgstam panaudoti, darydami iššūkį su vištiena. O, velniai griebtų. Viesk daktarą. Ragaujam. Justina, aš iš solidarumo prisijungsiu. Mėsininkas norėtum? Aš palauksiu, viską suvalgysiu. O visur aštru jau. Aštrumas ir iš vidaus, ir iš išorės keliauja. Oi, kuo čia sutepėt. Ten apačioje durė labiau dabar. Prasideda 9 minutė. Kada paskutinį kartą buvai visiškai atviras su savim? Kasdien. Ar esi susimastęs, kaip norėtum, kad tave prisimintų? Norėčiau, kad mano visas laikmenas, senus telefonus, senus kompiuterius, visur, kur aš chatinau, viską užkastų vienoje vietoje ir ten žmonės kiekvienais metais per mano gimtadienį iškeltų vakarėlį, atsigertų visų gėrimų. Nu, kadangi alkoholinių dabar nieks negeria, tai o gal gali duoti man atsigerti. Žinoma, O, čia ir atidarinėjau. čia tai yra gyvybės vanduo. Žiūrovai, jau prasidėjo 11 minutė, liko vos 10 minučių. Tai Justinai, tavo eteris 8 minutės, tau kuri vieta yra maloniausia, kur tu geriausiai jautiesi savo sodyboje? Kur tu prisėdi, tiesiog apmastai? Sėdėjimas tai nėra geriausia būsena. Geriausia būsena, kai judi, tu džiaugiesi, kad tu dar tebesi šiame pasaulyje, kuris duotas tik vieną kartą ir laikinai. Tai kur tu bebūtum, visur yra fantastiškai gera. O ar tikit reinkarnaciją? Gal nelabai reinkarnacija, aš galvoju, kad žmogus neturėtų sureikšminti nei mirties baimės, nei ten pernelyg savo gyvenimo,
o tiesiog užmigai ir galbūt, po milijono metų galbūt. Pabūk minutę tyloje ir po minutės mes grįšim su klausimais, kurie bus susiję su potyriais. Ką tu pajutai per tą minutę? Darom pauzę, laikas eina. Na ką, mėly žiūrovai, grįžtam, palikom ramybėje Justiną minutėliai. Ar yra gyvenime kažkoks potyris, ar yra buvęs tavo gyvenime, su kuo galėtum palyginti vinias? Ko gero ne. Kažką viduje ramina. Justinai, apie jogą šiek tiek papasakokit. Žinau, kad darot jogą, lankėt Bikram jogą. Kodėl joga? Jo, Bikram joga. Buvo toks momentas gyvenime, kai buvo labai blogai, kai nesinorėjo gyventi. Tikrai buvo taip. Tada greitai nusipirkau bilietą ir tokiais atvejais reikia save iškelti, pastatyti į kitą vietą. Tada ir atskridau į Nairobį, ėjau pro tokį centrą, molą vadinamą, ten molai tai vadinasi, prašyta Bikram joga, o kas čia yra, užeinu, ten karštoji joga, 42 laipsnių temperatūrai, 90 minučių, 26 pratimai po 2 kartus. Ir toliau turėjau iš viso 301 seansą, bet aš tapau, ne tai, kad kitu, manyje viskas iš naujo susiformavo. Žiūrovai, paskutinė minutė eina ir noriu pridėti, kad žmogus sugeba atlikinėti tokį sudėtingą iššūkį ir vis dar yra toks sąmoningas, didžiulė pagarba. Jau galim pradėti nulipimo kelionę, nes nulipimas dažniausiai būna pati skaudžiausia akimirka. Dėl to manau, kad mėsininkas padės. Labai prisilaikom su 2 rankom. Ir lėtai vieną koją keliam ir dedam, nes labai dažnai žmonės net nebegali išstovėti, jie griūna būna. Tai labai atsargiai mėsininkas prilaikys. Gal ir mano pagalbos, jeigu ką reikės. Maža ką. Įdomu. Kaip jausmas? Gerai. Na ką, Justinai, sveikinu įveikus iššūkį, duok 5, šaunuolis. Ir ką, nuo mūsų rėmėjų, nuo mūsų draugų, tau dovanų. Simboliškai prašom jau vakare, kai mus išlydėsi, atsikimšk, atsigerk ir prisimink, kokia šiandien ypatinga kitokia diena buvo. Ir mėgaukis. O kai pavargsi, būsi nuliūdęs ir norėsi pralinksmėti, atvyk į pirtį. Pas mus Ivanas muša gongą su vantelė, mes tavim pasirūpinsim prieš Afriką, kad būtum švarus ir pasiruošęs savo kelionę. Taip. Štai tas girių karžygis tuoj duos priesaiką. Visai žmonijai pradžioje Dievas sukūrė žmogų. Vieną kartą žmogus išėjo medžioti, pagavo už užpakalinės kojos stirną, jau norėjo perkasti jai gerklę, bet stirna sušnabždėjo žmogišku balsu. Karžygi, ateik pas mane. Sudrebėjo karžygio širdis, pajuto kažką nepaprasto ir vietoj to stirnos nužudymo jis ją pabučiavo ir taip atsirado meilė. Dievas atsiuntė moterį žmogui ir davė prisakymą. Dabar jau dauginkitės patys. Padarysime priesaiką. Tai aš, žmogus, gimiau šioj planetoj mylėti žmonės ir moteris. Aš, žmogus, naudosiu savo protą, stiprybę, bet visos tos proto jėgos neišaiškinsiu moterim, kad jos man netrukdytų. Kadangi tik būdamas stiprus ir naudodamas visą savo protą aš galėsiu sukurti namus ir apsaugoti moteris ir vaikus, aš suteiksiu savo tiek stiprybės, kad man nereikėtų iš geležies gaminti ginklų. Štai tavo geležies amžiaus regalija. Nu ką, rudens pabaiga, sušalom, bet laimiai turime Justiną Naviką, kuris šios sodybos nuostabios šeimininkas,
Visą dieną mus džiugino pramogom ir vakaro vinis ir apsilankimas pirtyje, kur mum pirtį pravedė ir sušildė pats sodybos šeimininkas Justinas. Justinai, didžiulė padėka tau. Mūsų kūrybinė komanda laimingi, pavargę, sušilę. Ačiū mūsų rėmėjui Vytautui. Dėkui jums žiūrovai, kad žiūrit, sekit, laikinkit, šerinkit ir iki kitų kartų. Iki. Jau gali palaikyti. Gali pademonstruoti išangės pratimus. Jo, bet nieks nieko nepamatys, aš dabar jį sutraukinėjau, nesimato, ne? Vedanties! Už kačiukus! Už kačiukus! Už šuniukus. Už šuniukus! Ir už ežiukus. Už ežiukus! Vytautas, 100 metų, 1000 tostų.